Sveiki, gyvi, aš Gintaras Gimžauskas, čia dar viena tinklalaidės Tavo balsas Europa dalis. Priminsiu, kaip visada, kad šis projektas, ši tinklalaidė yra didesnio projekto, kurį remia Europos parlamentas ir įgyvenda 15 minučių. Tas projektas vadinasi Tavo balsas stiprina Europą. Kągi, Europos parlamento rinkimų finišo tiesiog pasiekta, Europos Sąjungos valstybės išsirinko parlamentą, kuriame nuo šiol bus 720 narių, taip pat išsirinko ir Lietuva savo 11 atstovų. Ir kasgi iš tikrųjų nustebino šituose rinkimuose, o gal buvo viskas taip, kaip ir prognozuota, ko galima tikėtis ateityje, jau netrukus formuojant koalicijas ir sprendžiant svarbius klausimus visai Europai. Šiuos ir kitus klausimus šiandien aptarsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesore Margarita Šešelgyte. Sveiki, Margarita. Sveiki. Sakykite, ponia Šešelgyte, kaip vertinate Europos parlamento rinkimų rezultatus žiūrint visų Europos Sąjungos mastu? Jūs ten kėlėte klausimą, ar nustebino, tai ko gero nenustebino, nes panašios prognozės jau buvo pateikiamos keletą mėnesių likusių iki rinkimų Europos parlamento, bet na, kad sakyti, kad rezultatai labai nudžiugino, irgi ko gero negalėčiau, nes parodė tam tikras tendencijas Europos parlamento rinkimai ir tos tendencijos iš tiesų kelia nerimą net ne dėl Europos parlamento rinkimų rezultatų, kurie yra daugiau ar mažiau ok, bet dėl to, kaip tos tendencijos gali susiprojektuoti į nacionalinių parlamentų rezultatus, kurie jau turėtų įtakos iš tiesų kai kurių valstybių interesams, sprendimams. Ir tie sprendimai gali būti nebūtinai mums labai labai palankus. Tai sakyčiau, tos tendencijos šiek tiek neramina, kad bendrai Europos mastu yra stebimas radikalios dešinės partijos kilimas, yra populistinių jėgų kilimas. Ir kas yra dar labai svarbu, kad tos tendencijos pasireiškia didelėse stiprią galią Europoje turinčiose valstybėse, tai yra visų pirma Prancūzijoje ir Vokietijoje. Taip, sakykit, kaip paaiškintumėt tokį paradoksą, iš tikrųjų, prieš maždaug metus, pusę metų darytoje Eurobarometro apklausoje buvo nustatyta, kad lietuviai yra vieni didžiausių ES palaikytojų ir jie sakė, kad ES yra labai geras dalykas, jie remia buvimą joje ir jaučia naudą ES. Kita vertus, aktyvumas Europos parlamento rinkimuose yra labai žemas, tai yra vos daugiau negu 28% ir, sakykime, netgi pasižiūrėjus į kaimynus, Estai 37%, Latvijoje daugiau negu 33%, Lenkijoje apie 40%. Ką tai sako apie Lietuvą, ponia Šešelgyte? Na, gali sakyti daug, gali sakyti nieko. Iš tiesų, tas aktyvumas Lietuvoje, kalbant apie Europos parlamento rinkimus, būdavo didesnis tik tai tuo atveju, jeigu šie rinkimai sutapdavo su kitais rinkimais, tai yra prezidento rinkimais. Jeigu prisimintumėm 2009 metus, kuomet taip pat šie rinkimai vyko atskirai, tai aktyvumas buvo dar mažesnis, dabar jis yra šiek tiek išaugęs, bet bendrai taip jis yra mažas ir šiais metais, aišku, galima ieškoti ir istorinių priežasčių, bet galima sieti ir su tuo, kad jau žmonės ėjo, mūsų piliečiai balsavo dviejose rinkimuose ir yra tam tikras nuovargis, eiti balsuoti kas keletą savaičių yra, na, ko gero, toks neįprastas dalykas. Bet kita priežastis to gali būti, kad iš tiesų Europos parlamento piliečiai nemato kaip labai rimtos mūsų gyvenimų įtaką darančios institucijos. Europos Sąjungoje vis dėlto daug sprendimų yra priemami valstybių narių ir valstybių narių sprendimai, valstybių narių
ES įtaka yra, na, mums galbūt aktualesnė, tai galbūt matoma taip pat labiau yra ir komisija, kuri turi įstatymų iniciatyvos teisę, kad labai daug pasiūlymų eina iš komisijos. Tuo tarpu parlamentas, jisai toks, na, gero, lietuviams dar yra menkiau suprantamas darinys, toliau nuo Lietuvos ir iš tiesų galbūt lietuviai, didelė dalis lietuvių nemato prasmės tiesiog eikoti savo laiką dėl institucijos, kuri jų manimų yra nelabai reikšminga. Kai kurie ekspertai, politologai sako, kad dalis atsakomybės už tokį pasyvumą rinkėjų tenka patiems europarlamentarams, nes šie per visą savo kadenciją per mažai dėmesio skiria, na, Lietuvos gyventojams ir per retai arba per mažai informuoja apie savo veiklą Europos parlamente. Ar sutiktumėt su tokia nuomonė? Na, čia ko gero ne tik tai Lietuvos fenomenas, jeigu pasižiūrėtumėm apskritai, kiek europarlamentarų dirba rimtus darbus santykinai iš viso Europos parlamento, tai ko gero ne tik tai mūsų europarlamentarai, bet ir kitų valstybių susilaukti galėtų didelės kritikos. Na, galėtų būti irgi toks, sakyčiau, fenomenas, kad, na, tie... Mes kartais žiūrime į Europos parlamentą kaip į galimybę išsiųsti tuos politikus, kurių čia vietoje nereikia ir galbūt ir pajokauja dažnai žmonės, kad štai tie, kurie čia labai daug bangų kelia, tai geriau jau sėdėtų Europos parlamente ir tada mes jų nematytumėm. Tai taip tokia tendencija juokų yra ir kitos Europos Sąjungos valstybėse, bet iš tiesų, ko gero, tas nereikšmingumas pačios institucijos gal veikiau lemia nei mūsų piliečio akise, nei europarlamentarų konkretus veiksmai, nes, na, ką gali dabar europarlamentaras padaryti tokio, kad labai būtų artima Lietuvos paprastam piliečiui. Tai, na, tos temos, ko gero, kurios ten yra svarstomos, vėlgi, jos nėra tokios kasdieninės ir tokios aiškiai suprantamos kaip nacionaliniuose parlamentuose. Tai vienas dalykas yra nacionalinių mastų vykstantys svarstymai, bet piliečiai labai dažnai renkasi tuos politikus, kurie atvažiuoja pas juos, kurie tiesiogiai bendrauja. Vėlgi, kiek europarlamentarai tam skiria dėmesio, yra kitas klausimas. Tai tikėjimas, kad gali jie ką nors pakeisti, irgi yra viena iš priežasčių, ar veikiau netikėjimas, kad jie gali ką nors pakeisti piliečių gyvenimą, yra viena iš priežasčių, dėl ko gero, na, tai Lietuvos piliečiams nėra labai svarbi institucija. Taip, vis dėlto Europos Sąjungos mastu rinkėjų aktyvumas buvo dar didesnis negu praeitą kartą, viršėjo 50%. Kuo tai paaiškintumėt? Ar tai dešiniųjų partijų nuopelnas, ar jie sumobilizavo savo rinkėjus, ar rinkėjai nori kažkokią įtaką ir žinę pasiųsti Europos Sąjungos politikams? Na, jeigu pasižiūrėtumėm iš tiesų, kad šiandien Europos Sąjunga susiduria su tokiais geopolitiniais iššūkiais, su kokiais jinai nesusidūrė ilgą laiką, tai yra ir karas Ukrainoje, taip pat kaiminystėje vykstantis Palestinos Izraelio konfliktas, balansavimas ekonominis, politinis, persibalansavimas pasaulio, kuomet kyla tokios galios kaip Kinija, Indija, vakarų galingumas mažėja ir gebėjimas įtakoti pasaulio tvarką. Tai be abejo visa tai, na, sukuria tokį pojūtį, kad reikia kažką daryti. Ir viena vertus, aišku, tai mobilizuoja ir tuos rinkėjus, kurie remia centro partijas. Ir mes negalime sakyti, kad laimėjo radikali dešinė, kai daugiausia balsų surinko Europos liaudės partija, kuri ir atstovauja tą tokį stabilumą, status quo ir tą nuosaikę politiką. Bet taip pat suaktyvino ir
radikalius populistinius judėjimus. Ir aš sakyčiau, kad vėlgi čia priklauso labai nuo šalies, nes tos tendencijos, kurias mes stebime, jos nepasireiškia visose ES valstybėse, jos pasireiškia kai kurios ES valstybėse. Ir tose valstybėse yra, na, vėlgi labai daug nerimo ir baimių susijusių su A, ekonominė padėtimi ir B, su gebėjimu tos valstybės valdyti migrantus srautus, su migracijos iššūkių tvarkytis. Ir tas nepasitenkinimas vykdomomis politikomis valstybių viduje visų pirma, bet taip pat ir ES lygmenių, nes tai žiūrima kaip ES lygmens iššūkį, jis ir pasireiškia balsavimu už tas populistinės radikalias jėgas. Nes jeigu pasižiūrėtumėm jų interesus, tai, ką jos deklaruoja, jos yra labai skirtingos. Tačiau yra vienas vienijantis dalykas, jos visos pasisako prieš migrantus ir siūlo griežtinti migracijos politiką. Tai, ko gero, tai irgi mums indikacija, kad tai yra būtent tas klausimas, kuris mobilizuoja Europos rinkėją ateiti ir balsuoti už tas partijas europinių lygmenių. Taip, žiūrint į bendrus Europos parlamento rinkimų rezultatus ir kaip pasiskirstė salėje vietos mandatai, galima pamatyti, kad bene labiausiai išaugo prie jokios grupės savęs nepriskiriančių narių grupė. Kaip tai paveiks Europos parlamento darbą ir apskritai Europos Sąjungos sprendimų priėmimą? Tai čia irgi klausimas, tai yra labai marga puokštė personalijų ir klausimas, ar juos sugebės pavilioti kitos partijos ir padidinti savo narių skaičių, ar vis dėlto jie taip ir liks nepriklausomi ir jie turės savo darbotvarkę, ar tai bus tokie pasyvus Europos parlamento nariai, kurių yra labai daug Europos parlamente, kad jie tiesiog yra išrinkti ir nieko nedaro, džiaugiasi gerų gyvenimų. Tai man atrodo, kad tų scenarijų gali būti labai įvairių, bet tiesiog sunku patikėti, kad štai jie visi dabar ims ir prisijungs prie kažkokios politinės jėgos, sutaps interesai, sutaps požiūris ir ta jėga staiga įgaus daugiau galių Europos parlamente. Pagal dabartinę sandarą vis dėlto laimėtojai yra tos senos, stabilios, istorinės Europos parlamento partijos ir jos ko gero ir turės prerogatyvą formuoti savo koaliciją, skirti svarbiausios žmonės į svarbiausias institucijas. Aišku, čia irgi priklauso nuo valstybių narių, nes valstybės narės deleguoja tos žmonės, na, bet vis tiek yra susikloščiusi tradicija, kad vis dėlto partijos paremia vienus ar kitokius kandidatus ir jie turi daugiau galimybių gauti tą poziciją. Tai tikėtina, kad tos pagrindinės pozicijos bus susijusios su pagrindinėmis partijomis ir tai bus tos stabiliosios partijos greičiausiai, tos senosios partijos. Taip, rezultatai rezultatais, bet iš tikrųjų dabar prasidės turbūt pats intensyviausias darbas, prasidės koalicijos formavimo darbai, prasidės ES kitų institucijų valdžios skirimų, rinkimo visas kelias į tame tarpe ir Europos komisijos formavimas. Kaip jūs matote šitą procesą, ar jisai bus sklandus? Čia toksai būdvardis yra, kuris neišmatuojamas matematiškai sklandus ar sklandesnis negu anksčiau ar mažiau sklandus. Kiek jisai bus sklandus, sunku pasakyti. Iš tiesų, koalicija dar galbūt nežinoma. Svarbus čia galbūt veiksnys yra, kad IPP, Europos liaudės partija, šiek tiek net sustiprino savo poziciją ir jinai turi savo kišenėje labai stiprią kandidatūrą, tai yra dabartinė komisijos prezidentė Ursula von der Leyen, kas reikštų pradėti visą veiksmą jau ne nuo nulio, ne nuo balto lapo, o pradėti su komanda, kuri gerai pažįsta šitą procesą, kuri jau jame yra buvusi ir ko gero tai yra labai labai stiprus postumis į priekį.
Kokia bus koalicija, sunku pasakyti, yra įvairių prognozių, bet vėlgi dalis analitikų prognozuoja tą pačią koaliciją, kokia jinai ir buvo, su dar nuolankesniais liberalais ir žaliaisiais dėl savo sumažintų mandatų skaičiaus. Tai irgi duoda kozirius į rankas Ursulai von der Leyen. Tai aišku, visko dar gali atsitikti, bet panašu, kad ji greičiausiai išlaikys savo mandatą, ji burs komandą ir tai, ko gero, bus galbūt net paprastesnis procesas, negu buvo praėjusi kartą. Taip, kalbant apie komisarus ir apie Europos parlamento veiklą, reikėtų paminėti, kad ši kadencija išsiskirs tuo, kad bus daug dėmesio skiriama gynybai ir atsiras jau komitetas visas skirtas gynybos klausimams, ne taip kaip anksčiau buvo pakomitetis, taip pat greičiausiai bus ir gynybos komisaras, kuriuo, anot politiko, gali tapti dabartinis Lenkijos užsienio reikalų ministras Radoslavas Sikorskis. Jūsų manimo, ar šie sprendimai pagreitins ir pagerins ES veiklą, sprendžiant gynybos klausimus, paramos Ukrainai klausimus? Ir, pavyzdžiui, ar ponos Sikorskio skirimas komisaru būtų naudingas Lietuvai? Labai daugiabriaunis klausimas yra iš tiesų dar Sikorskio kandidatūra nėra patvirtinta, taip pat politiko kalbėjo ir apie mūsų kaiminės Estijos Kaja Kalas premjerės kandidatūrą, bet tų derybų išeigoje vis dėlto dažnai būna ir naujų pavardžių, kurios nėra aptariamos iki tol žiniasklaidoje, nes tai vis dėlto yra derybų klausimas. Kartais iš tiesų šito regiono vadovai ir atstovai yra vertinami kaip per daug angažuoti, per daug aštriai kalbantis ir pasirenkamas yra kokios nors kitos šalies senbuvės kandidatas. Tai čia dar per anksti sakyti, kad tai yra Sikorskis. Dabar tokio gynybos išskyrimas, komisaro atsiradimas, komiteto atsiradimas vietoj pakomitečio, aišku, tai yra žingsnis į priekį, bet reikia atkreipti dėmesį į vieną dalyką, kad gynybos klausimai, kaip ir dalis užsienio politikos klausimų, yra valstybių narių kompetencija. Čia nėra Europos Sąjungos kompetencija, kaip bendrosios rinkos klausimai ir panašiai. Ir pagrindinius smuikus čia griežia valstybės narės. Plus, gynybos klausimais valstybės narės labai saugo savo suverenitetą, ar tai būtų sprendimai dėl karinių pajėgumų panaudojimo, ar tai būtų sprendimai susijęs su karinės pramonės plėtote. Karinės pramonės plėtote šiandien yra vienas iš pagrindinių ES bendros saugumo ir gynybos politikos uždavinių, nes be bendros pramonės, be gamybos užkūrimo, mes A, nesugebėsim padėti Ukrainai tiek, kiek reikia, B, mes niekada nesugebėsime tapti tokio masto gale, kuri galėtų pati apsiginti, nes išvalgant į Jungtinės Amerikos valstijas dėl kiekvieno mums iškilusio iššūkio. Tai tos pramonės kontekste atsiradimas kažkokio tai vienijančio komisaro asmens, tai yra svarbu, tačiau reikia nepamiršti to, kad valstybės narės turi labai labai skirtingus interesus. Ir jos dalis valstybių turi tas karinės pramonės, dalis valstybių jų neturi, jos yra labai mažos. Tos valstybės, kurios turi stiprią karinę pramonę, labai ją proteguoja, jos norėtų daryti tai europinių lygmenių, tada mažosios žiūri įtariai, mažosios norėtų įtraukti ir trečiąsias šalis. Tai labai daug yra tų interesų ir čia kaip tik tai vat, toje pozicijoje reikėtų labai gero derybininko veikiau negu kažkokio tai labai žmogaus, kuris turi savo darbotvarkę ir ją stumia, nes reikėtų suderinti tuos interesus ir tai galėtų būti postumis ES judėti pirmyn.
Bet tai, kad ES pagaliau pasakė, kad gynyba yra mums svarbus klausimas, tai jau yra labai gerai. Nes, tarkim, iki 1990-ųjų, iki šaltojo karo pabaigos, iš viso ES tai buvo tabu klausimai. Tai su Mastrichto sutartimi 91-ieji, 92-ieji metai jau pradedama vos, taip labai švelniai kalbėti apie tai, kad ES turėtų nenusišalinti visai nuo gynybos klausimų ir tai galėtų atsirasti ES darbotvarkėje saugumas ir galbūt gynybos klausimai. Tai tokios kelios bangos buvo, kaip keitėsi ES požiūris į gynybą ir ar jinai turėtų tuo rūpintis ar ne, bet šiandien mes visiškai esame kitoje ES negu Lietuva į ją įstojo prieš 20 metų ir gynybos klausimai yra neišvengiamai ES dalis ir man atrodo natūralu, kad toks komisaras turėtų atsirasti. Taip, na iš tikrųjų pamatysim, laikas parodys, kaip ES ir Europos parlamentas atrodys šioje kadencijoje. Dėkui Jums, ponia Šešelgyte, už prisijungimą ir komentarus. O mes netrukus susitiksime su 15 min vyriausiuoju redaktoriumi Vaidotu Beniušiu, kuris pakomentuos, kaip ir ką Lietuva išsirinko į Europos parlamentą. Tęsime tinklalaidę, kurioje aptarėme Europos parlamento rinkimų rezultatus ir šį kartą žvilgsnį kreipiame į Lietuvos nacionalinius rezultatus. Juos aptarti padeda 15 min vyriausiasis redaktorius Vaidotas Beniušis. Sveiki, Vaidai. Sveiki, Gintarai. Kaip vertinate išrinktus Lietuvos europarlamentarus? Ar kokybiškesnis sąstatas gavosi? Nes apie praeitą kadenciją buvo įvairių nuomonių ir kai kurie specialistai, analitikai sakydavo, kad na, ne visus matė posėdžiuose, pavyzdžiui, dalyvaujančius. Na, žinot, aš žurnalistas, tai gal nesimsiu komentuoti kiekvieno politiko, ar jis mano asmeninį nuomonę geras ar blogas. Manau, kad vis tiek išrinkti atstovai tiek tautos atstovybei Seime, tiek čia yra visuomenės atspindys, yra įvairių visuomenės grupių narių, štai čia važiuojant. Vienas taksi vairuotojas džiaugiasi Petro Gražulio sėkme, kiti draugai džiaugiasi galbūt kitų partijų sėkme, tai yra natūralu. Manau, kad yra tikrai ir patyrusių politikų, ir jau dirbusių Europos parlamente, ir esamų ar buvusių eurokomisarų, geriau išmanančių koridorius. Yra ir neišmanančių Briuselio koridorių ar atstovaujančių tą protesto elektoratą, tai irgi yra na, tam tikra demokratijos išraiška. Taip, šiandien vykusioje spaudos konferencijoje vienas iš išrinktųjų europarlamentarų Virginijus Sinkevičius akcentavo didelę fragmentaciją, kuri matoma Lietuvoje. Yra net aštuonios partijos arba aštuoni sąrašai, kurie gavo bent po vieną mandatą Europos parlamente. Ką tai pasako apie Lietuvą apskritai ir ar tai yra kažkoks tai ženklas būsimiems Seimo rinkimams, kurie vyks spalį? Keli dalykai. Manau, kad iš dalies didelį kiekį partijų peržengusių kartelę lėmė ir mažas rinkėjų aktyvumas. Tai reiškia, kad net ypač tokios partijos, tarkim, kaip Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, Krikščioniškų šeimų sąjunga, jos turi ribotą, bet gana lojalų rinkėjų kiekį. Ir esant mažesniam aktyvumui, to žmonių kiekio pakanka peržengti 5% kartelę. Tarkim, šiai partijai Seimo rinkimuose tikrai bus sudėtingiau peržengti tą pačią kartelę vien dėl to, kad ateis daugiau žmonių prie balsavimo apylinkių. Taip, po teisybei reikėtų pasakyti, kad Šalčininkai buvo aktyviausias Lietuvos turbūt rajonas Na, šiuose rinkimuose. Šalčininkų rinkėjai seniai neturėjo progos balsuoti už Valdemarą Tomaševskį, jis nedalyvavo prezidento rinkimuose, tai galbūt buvo pasiilgę progos balsuoti už savo kandidatą, juolab, kad vis tiek ir ta partija turi didžiulį įtaką, įvairią įtaką tame rajone. Tai aš iš dalies aiškinčiau ir tuo, kad rinkėjų aktyvumas buvo mažas, kas reiškia, kad sutelkti ir įtikinti mažesnę rinkėjų grupę pakanka tam, kad peržengtum kartelę, bet antra vertus taip, tai signalas ir vadinamoms tradicinėms partijoms. Žiūrėsime, ar joms seksis geriau per parlamento rinkimus, nacionalinius parlamento rinkimus rudenį. Ar tas fragmentiškumas gali persikelti ir į Seimo rinkimus? Tai bus tokia tada marga koalicija Seime? Aš neatsimenu, kada buvo nemarga koalicija. Paprastai Lietuvos politinė sankloda yra tokia, kad na, koalicijos daromos iš trijų ar keturių partijų. Seniai turėjome, kai buvo koalicija sudaryta iš dviejų partijų. Neabejotinai, kad nebus nei vienos partijos, kuri surinktų daugiau negu 71 balsą. Ir šiai akimirkai tikrai yra kokie keturi, penki realūs variantai dėl būsimo Seimo
vadinamo rudens koalicijų dėlionės. Manau, kad tikrai Seimas bus gana margas, bet nebūtinai toks pats margas, kaip išrinktų europarlamentarų dėlionė. Tai aš manau, kad 5% kartelė gali peržengti ir mažiau politinių jėgų, negu peržengia Europos parlamento rinkimuose, kai bus didesnis aktyvumas ir kai kuriams iš jų tiesiog nepavyks peršokti to barjero. Taip, na, kažkas iš politologų komentavo, kad iš 11 dabartinių išrinktų europarlamentarų, 8 iš jų keliauja prisijungti prie, na, tokių tradicinių grupių Europos parlamente ir tik tai dalis yra nedidelė, kurie tokie, na, sakykime, įdomesni, galima būtų taip pavadinti. Trumpai, paskutinis reikalas. Mhm. Pakalbėkime apie tuos, kuriem gal ar nepasisekė, ar kurie labiausiai liūdė. Čia šitoj vietoj turbūt reikėtų paminėti liberalų sąjūdį, kurie vos sugebėjo gauti vieną mandatą ir perkopti 5% ir juos visai realiai galėjo aplenkti ir regionų partiją, kuriai labai nedaug pritrūko. Labiausiai liūdė turbūt tie, kurie nepakliuvo iš viso Europos parlamentą ir galbūt turėjo ambicijų, tai sakyčiau, nacionalinis susivienijimas, toliau Zuoko ir Paulausko partnerystė, darbo partija, tai vat šitom politinėm jėgom yra tikrai ko susirūpinti, kad jos apskritai neišnyktų iš Lietuvos politinio žemėlapio, joms pirmiausia yra didžiausias signalas, liberalų sąjūdis iš tiesų nepasirodė gerai, jie vykdė minimalų planą, laimėjo tą vieną mandatą, bet kai liberalų sąjūdį aplenkė Petras Gražulis, gerokai aplenkė jų tiesioginiai konkurentai ieškant panašių rinkėjų balsų Laisvės partija. Tai nėra geras rezultatas. Vėlgi, turbūt tai nėra ta partija, kuri sugebėtų entuziastingų rinkėjų bazę pritraukti, jiems dėl to kyla iššūkį, jie galbūt turi nemažą rinkėjų bazę, skaitant regionuose, bet jie nebūtinai yra linkę ateiti balsuoti. Galbūt jie ateis balsuoti rudenį. Tai šiai partijai spėjimas, ir turbūt socialdemokratai irgi, manau, turėjo ambicijų laimėti Europos parlamento rinkimus. Jie jų nelaimėjo, irgi turės daryti tam tikras išvadas, bet aišku, kad Lietuvos Seimo rinkimai bus kita istorija. Visų pirma dėl to, kad sistema yra kitokia ir yra vienmandatės apygardos, kurios išrenkama pusė Seimo narių ir ten veikia visiškai kita logika, ten veikia ir balsavimas prieš. Ir dėl to, kad Seimo rinkimuose tikėtina ateis du kartus daugiau žmonių, todėl tas paveikslas bus kitoks, nors šie rinkimai yra tam tikra indikacija, bet netiesioginė. Taip, na, iš tikrųjų, ruduo bus labai įdomus, turėsim apie ką kalbėti. Ačiū labai, Vaidotai, už apsilankymą. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo arba klausė šios tinklalaidės. Priminsiu, kad joje aptarėme Europos parlamento rezultatus. Juos pakomentavo politologė Margarita Šešelgytė ir 15 min vyriausiasis redaktorius Vaidotas Beniušis. Aš, Gintaras Gimžauskas, jau atsisveikinu su jumis iki kito karto. Likit sveiki.